Labas rytas, mėlėjai. Vėl mes esame sporto klube Forma Gym. Trenerė Sigita ir aš, Lina, šiandien pademonstruosime pratimų skirtų juosmeninės dalies stiprinimui. Juosmens tai yra pilvo sričiai šonams. Taip. Puiki diena yra rytinė mankšta. Pakvėpuokite, pasirąžykite, iškelkite rankas į viršų, išsitempkite ir taip pradėkite darbo dieną. O kas galite, prisijunkite prie mūsų ir padarysime šiandien pratimukų įstrižiniam pilvo presui. Pradėsime vėlgi nuo tempimo pratimų. Ištempsime šonelį, vieną ranką ant pilvo, kitą prie ausies, pasilenkėme šonu, taip. Pabūsim 30 sekundžių, giliai pakvėpuosime, tada prijungsime draugėn ir kitą ranką. Ranką laikome ties ausim, kad teisingai pasilenktumėm, kad nebūtų pasilenkimas per priekį ar per nugarytę. Pabūnam taip apie 20-30 sekundžių ir lėtai per apvalią nugarytę nusileidžiam, tuomet ištempsim kitą šoną. Taip, neužmirštam kvėpuoti. Prijungsim kitą rankytę, 20-30 sekundžių pabūsime, taip. Ir lenksimės per priekiuką, netraumuojant nugarytės. Paruošiam pilvo presiuką darbui. Ir pradėsime šiandien mankštą nuo juosmeninės dalies stiprinimo pratimukų. Pirmas pratimas vadinsis šoninė lenta. Jis reikalauja labai didelės ištvermės. Yra vienas iš sunkesnių pratimukų. Pakeliam dubenuką ir palaikom. Apie 10, 15, 20 sekundžių, kiek kam išeina. Pasunkinant, mes prijungsim, tiesim ranką, ilginsim mūsų kūno liniją. Taip. Kelsim dubenuką aukštyn, ilginam mūsų kūno liniją. Užlaikom judesiuką 2-4 sekundės, neskubant. Padarom tokių pakartojimų, kiek kam išeina. Aišku, kuo daugiau, tuo geriau. 10, 15, gal vėliau 20 jums išeis padaryti. Tuomet sukamės ant kito šono ir vėl tą patį pakartojimą. Turime šį rytą dar vieną pratimą. Ranką ištiesime, padėsime galvą ant rankos. Turime lygią liniją, taip. Uždėsim rankytę ant šlaunies ir kelsim vieną ranką, vieną koją. Vėl judesiuką užlaikom 2-4 sekundės ir grįžtam į pradinę padėtį. Pakartojam tokių pakartojimų 15 kartų, tai jau netoksai sunkus pratimukas yra. Sukamės ant kito šonelio, vėl pakartojam 15 kartų ir žinom, kad šią dieną mes padarėm viską, kad jaustumėmės energingesni, žvalesni, tada būsim sveikesni ir laimingesni. Gero ryto!